Labą vakarą, kalba Klaipėda, dar viena BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynių diena. Tiesioginė transliacija iš Vyturio arenos tiksi paskutiniosios sekundės iki Klaipėdos Neptūno ir Kėdainių Nevėžio. OptiBet susitikimo pradžios registruos. Iki galo veržiasi Graikas ir du taškai nuo lentos. BetSafe Malaizakis, kaip žinia, persikėlė į Atėnų Panathinaikos klubą. Kazakauskas, du taškai ir pražanga. Vaitė, 5 sekundės. Reikia priimti sprendimus po krepšiu. Palindęs Griciūnas, du taškai. Perima kamuolį Paulys. Bet taškų jis baigė dvikovą prieš Dzūkiją. Čia iki galo, du taškai. Kas buvo Justo sprendimas atakuoti krepšį. Spaudžiamas buvo varžovo, kitoje aikštės pusėje Martynas Mažeika demonstruoja klasę. Du taškai. Tariniausko perdavimas, kamuolys. Čia Pukaičio užtvara. Vėliau pats aukštaugis lenda po krepšių, bet jo paslaugų nereikia. Drąsos ir per daug. Jo žaidėjo įdėsiuose ir sprendimuose, o Matas Sogėla iki galo. Prieš metrikį. Geras Kazakausko perdavimas ir čia dar Čepukaitis užtvirtina. Bandė labai jau efektingai sužaisti Vilys. Labinskas lenda po krepšių, du taškai. Dar buvo nusteikęs ir metrikis, sumanimas buvo tikrai neblogas, įmesti kamuolį Griciūnui. O čia Čepukaitis iš viršaus tarsi savo namų. Janavičius iš toli. Martynas Mažeika, du taškai su pražanga. Turi. Aišku, jaunam žaidėjui lieka laukti tų galimybių. O Simas Galdikas gal. Kariniauskas. Kalaidzakis. Ore tarsi kamuolys jiems lydo į franku. Prie jo poro varžovų. Perimtas kamuolys. Kalaidzakis prie to kamuolio spėja iki galo. Du taškai. Šaulys tengiasi kiek galėjo. Aišku, jeigu šiandien bus įveiktas Neptūnas, čia Stankevičius. Pažėra. Griciūnas. Du taškai. Ir pražanga. Užmestas kamuolys Griciūnui, na, čia toks sugrįžimas. Kitoje 5, Vasiliauskas. Noras buvo atiduoti kamuolį Čepukaičiui, greita Neptūno ataka, Šaulys, du taškai, 62-58. Taip pat ir Lukošius, kai galės, pasirodys aikštėje. Metrikis, 3 taškai, labai svarbu metimą. 3 sekundės. Reikia atlikti metimą per Lukošiaus iškeltą ranką Martynas Mažeika. 42-31 sukovotų kamuolių statistika. Janavičius turėjo laiko prisitaikyti. 3 taškai. Tikslus. Metrikis. Tačiau Vaidas Čepukaitis pademonstravo savo patirtį. Kariniauskas iš pokrepšio. Puikus. Nebereks atakos Neptūnas, pasižiūrėjo Janavičius į Tomą Gaidamavičių. 76-70. Tokie yra galutiniai ir svarbiausi skaičiai.